Truko ir sveikatos, ir žmonių truko. Šalto proto truko. Neužpuolėm, metėm visus metimus, trečiam keliui nieko negaliu sakyti. Tikrai metė ir tre, ir Darius, ir Asensą metėm tikrai gerų pozicijų, mes neįmetėm, jie pataikė. Paskui dar iškryto Asensą, gavom 4 vestas pražangas ir sugriuvom. Puolimas dar kaip puolimas, bet atrodo didžiausias problemos yra gynantis, labai daug spragų, atrodo trūksta tokio krepšininko, kuris apskritai geras gynantis specialistas. Matot tokią problemą? Čia pasimetimas yra. Jeigu mes gerai einasi puolime, tai mes ir gynamės. Pažiūrėkit, pirmą kėlinį mes užpuolėm, tai mes ir gynėmės dar. O antroj pusėje nei kamuolių pasiėmėm, nei viens prieš vieną susiginėm, nei komandiškai susiginėm. Apie ketvirtą kėlinį trečią pusę net nėra kalbėti, nes nebeturim žmonių rotacijų. Jo, bet tai ne tai, kad mes klydom, paprasčiausiai mes nepataikėm, kaip sakiau. Tikrai metėm iš gerų pozicijų. Mes nepataikėm, o mums sumetė tokius metimus kitus, tikrai sunkius jie. Čia Pulis grįžo pavaros metrukas, kaip jo pasirodymas? Ką čia dabar vertint, kai aš čia pirmos varžybos ir visiekis mums kažkiek padėsim, bet jau žmonių, nėra žmonių, tai septyniese nesportuosim. Taip aštuoniesias portavimus įvaikyti.